trijų vienas žirgas tūto, bet tūto. Visų trijų vienas žirgas tūto, bet tūto. Visų trijų vienas žirgas tūto, bet tūto. Mums tėvai padalinkė tūto, bet tūto. Mums tėvai padalinkė tūto, bet tūto. Mums tėvai padalinkė tūto, bet tūto. Ir tikrai tokiom detalėm arba gražiais išsamiais pasakojimais negalėsiu jūsų pradžiuginti, bent jau man taip atrodo. Bet, galbūt kita vertus tie metai prabėgė ir leido truputį atsitraukti, vėl atsitraukti nuo medžiagos ir dar kartą kelti savo klausimą. Ir šiandien tų klausimų, neatsakytų klausimų liks ir daugiau ir jūs išgirsite. Tai galbūt ir nėra blogai. Bet tai jokių būdų nebus kažkoks tai toksai pasakojimas vadovėlinis arba, kaip aš norėčiau, įsivaizduočiau, reikalaučiau, kad nuo šiol visi Musteiką žvelgtų taip, jokių būdų ne. Tai aš tiesiog pasiūlysiu tokį savo matymą ir vietas, kurios man atrodo svarbios. Man taip atrodo, galbūt jūs nesutiksit, galbūt keisit, pildysit, bet čia ir yra turbūt sumanimo prasmė, kad pamatę mano požiūrį jūs nesutiksite ir norėsite padailinti, pagludinti ar pakeisti. Mes miškuos ant tūto tūtavo, mes miškuos ant tūto tūtavo. Mums beeinant tūto tūtavo, mums beeinant tūto tūtavo. Atalija tūto tūtavo, atalija tūto tūtavo. Čia raistėlis arba balala kaip. Taip. Dobė. Gerai. Ir jūs žvelkite į laumės balalukę arba laumės raistelį, kuris yra štai čia mūsų dugne. Tai čia yra buvęs ir šulinėlis ir matyt dar žmonės tą vandenį dar naudojo. Bet, aš tyčia parinkau šią vietą, kaip jau paminėjau pačioj pradžioj, kad suvoktume, koks yra atstumas iki kaimo vidurio, ne? Į visišką mišką, į pasaulį, kuriame jau yra kitos taisyklės ir žmonės čia turėtų elgtis kitaip ir turėtų paisyti ir turėtų žinoti. Tai, kas pasiekė mus 20 amžių, 21 amžių, pasiekė vardas, pasiekė žinia, paminėjimas apie laumę. Nuotrupos, kad čia vaidenasi, nuotrupos, kad čia pasirodo, kad yra gąsdinami vaikai, kad vyresnės moteris gali apsigobti paklodę, antklodę ir, žodžiu, čia dar pagąsdinti vaikus, kad jie žinotų ribą, kurios nederėtų jiem peržengti. Kiti sako, kad čia galbūt laumės ir pravažiuojantiem, ten pokštą kokį iškrėsdavo, ten ratus numaudavo ar panašiai. Tai iš pirmo žvilgsnio tai yra tokios smulkmenos arba tai, ką mes turim visoje Lietuvoje. Bet tai yra tik tai iš pirmo žvilgsnio. Nes detalesnis, atidesnis laumės nagrinėjimas, čia mano bičiulis iš Latvijos tai yra padarę savo disertacijoje, Sandis Laimė, parodo, kad ne kiekviena vieta susiejama su laumė ir ne kiekviena ta laumė yra panaši į kitą, galbūt ir kito, ir gretimo kaimo ar kito krašto laumę. Tai, kad Musteika turi savo laumę, kad Musteikos laumė yra tam tikras matas, tam tikras atstumas ir riba, už kurios jau prasideda kitas nepažinus ir pavojų kupinas pasaulis, jau čia yra mums labai daug pasakyta.
Mes lygiai taip pat galėjom išsirinkti kažkokias kitas vietas, kalbėti apie kitus raistus, apie partizanus ir apie baugias klaidžias vietas, apie žmonės žuvusius ir palaidotus ne kapinėse, bet aš išsirinkau tam, kad mes priartėtume prie tokio pasaulio sutvėrimo arba kosmologijos tokios. Ne? Kad Musteika irgi turi savo kosmologiją, jinai aiškiai žino, kur yra žmonės ir kur yra dievai arba dieviškos būtybės, kurios po daugelio metų, praėjo daugelis metų po krikšto, bet jos vis dar yra išlikusios. Ne? Ir laimė ir turėtume džiaugtis ir įvertinti tai, kad tai nesivadina kokia kipšpelkė ar ten velnio pjaunių ar dar kaip nors kitaip, kad tai nėra ta niveliacija tokia visiška ir vienoda ir Lietuvoje, ar tai būtų Latvija, ar tai būtų Baltarusija. Ne? Mes turim laumės balalukę ar laumės raistelį ir jisai mums čia svarbus. Ar turi kiti kaimai Dzūkijos tokius panašias vietas? Tai taip, kai kurie kaimai turi, Puvočiai turi savo laumės balą, tokia irgi gražiai įspūdinga pelkė, raista, net gerokai nutolusi nuo kaimo, bet tai irgi yra galimybė matuoti. Ne? O kaip yra Puvočiuose, o kaip yra Musteiko ir greičiausiai dar yra nepažintų tokių vietų. Tai mums svarbu. Kas lypi už laumės paveikslo? Už laumės paveikslo yra tokia pirmapradė arba viena iš pirmųjų deivių, kuri gyvena miške, kuri nepaiso, nesupranta ir nenori, iš paskutiniųjų ginasi nuo kultūros, bet kokiu pavidalu. Ar tai bus daiktai, ar tai bus žmonės, ar santykiai su žmonėm. Visa tai yra jau sukurta, sugalvota, išmanyta ir tai laumė nebepriimtina. Jau pats pirmas ten prisilietimas arba pats pirmas ketinimas. Tai laumė priklauso tai miško deivių terpiai klasiai, nors kaip mes ją matom ar kaip girdim pasakojant iš sakmių, tai suprantam, kad jos yra glaudus ryšys ne tik su mišku, bet ir su vandeniu. Galbūt net vanduo yra tas būdas jai reikštis. Tai gali būti mažiausias vandens telkinėlis, tai gali būti šulinėlis kažkada, tai čia padarytas kaip dobelė. Ten liekanos dar jo yra išlikusios, tai gali būti ir didesnis vandens telkinys, vanduo yra labai svarbus reikalingas. Net per vandenį, aš taip jau nuo savęs pridėčiau, svarstyčiau, kad per vandenį laumė palaiko ryšį su anapusybė, su to kitu pasauliu. Vanduo, ta terpė, kuri skiria mus nuo požemio, nuo mirusiųjų pasaulio, vanduo yra ta galimybė, ta riba ir jinai dievams yra tokia peržengiama, lengvai peržengiama, jie tuo naudojasi. Jeigu kalbėtume apie tokį didesnį, platesnį kontekstą ar mūsų dievų deivių sąrašą ir dievybių sąrašą, tai laumė tokia savo miško ir vandens prigimtim, jinai patektų maždaug į vidurį, gali būti, kad tokiam savo savybėm, ten išdykavimais, supynėmis, prausimais, skalbimais ar kibinimais pirtyse jaunų vaikinų, kad jinai patenka į tokį kažkur tai vidurį. Ne? Kodėl jinai ten ateina prie tos pirties, kodėl ten žiūri per langą, ten tos jaunikaičius nužiūrinėja. Ne? Jinai yra išsiilgusi santykių, yra pasiruošusi jiems, yra subrendusi, jinai netgi ieško tų visų galimybių, bet iš to, taip pasakytume, didelio noro jinai nesugeba, neišpildo. Ne? Jinai norėtų myluoti, bet jinai tai pradeda žnaibyti, kad mirtinai sužnaibo tą savo išrinktąjį. Tai taip, tokia yra laumės meilė. Geriau. Žinių pirtis arčiausiai, reikia greičiau. Taip sakyt, mes galėtume nusistebėti, bet taip yra, jos niekas neauklėjo, nemokė. Ne? Lygiai taip pat yra su laumių vaikais, tai laumių vaikai, laumiukai pasižymė tuo, kad galima atpažinti, jog didelės galvos, mažas kūnas, jog visiškai neartikuliuoja, nemoka šnekėti, bet labai, labai moka garsiai verkti, rėkti
jau kada laumė neapsikentusi ten sumaino su žmogum ar žmonėm, ten pakeičia jų gerą vaiką, ten gimusi nesantį troboj iš lopšio ir įdeda savo, tai tada prasideda tie tokie baisus dalykai, kai šeima nebežino nei ką daryti, nei kaip auginti ir kaip tą laumiuką, kaip jį atgal apkeisti, kaip su ta laume susitarti. Tai tos dėrybos yra neįmanomos niekaip. Tai dėl to yra skaudu ir galbūt liūdna, bet visi tie santykiai čia nesusiklostantis, jie rodo ir primena mums, kad reikia mokytis ir žmonės, visuomenės ir bendruomenės yra mokomos per tokius, per taip sunkiai besiklostančius santykius yra mokoma, kas yra gėris, kas yra blogis, kas yra kultūra ir kas yra miškas, ne? Kur galima rėkauti ir kur galima švilpauti ir kur to negalima daryti, kur galima ten supuoti be reikalo ten koją ir kur to negalima daryti. Tai va, Musteikos pasaulyje miškas supantis kaimą turi savo laumę ir per laumę, būtent per jos paveikslą yra diegiama, ugdoma, parodoma, jog tas toksai nepažinus arba labai mažai pažinus pasaulis, jog jis yra toksai, sakykime, jisai atrodo galbūt ir paralelinis, bet visumoj su juo galima megzti ryšius, yra tarpininkai, yra žinantys, yra dienos, yra kada galima tą daryti ir tai tikriausiai pasiseka. Dar visokiausių gal papildomų dalykų galima būtų minėti, bet jau aš čia nedrįstu. Va, o mes galim nepamiršti šitos vietos ir turėti ją omeny ir dar Onutė sako, kad yra dar toliau, ne? Tai pirmas mano įspūdis, sakykime, prieš metus atvažiavusi Musteiką ir jau pirmam lape pasižymėjau savo tokią pastabą, kad musteikiečiai turi miške savo takus, lyg kokie žvėris. Tai čia pastaba man, bet jūs puikiai suprantate, apie ką aš kalbu. Takai ir takeliai tai buvo mano atradimas, ne? Kad Musteikos žmogus, kiekvienas turi takelius, ne? Ir tie takeliai viską lemia, reiškia, kaip tu įeisi į mišką, ką tu ten darysi, veiksi kažkur, tai pasieksi savo tikslą, grįši, ne? Tie takeliai kažkur kryžiuojasi, bet jie arba nepersikloja, arba visiškai nepersikloja. Tai va tas toksai miško pažinimas, jisai vyksta, ar vyko per takus ir takelius, tikiu, kad ir dabar vis dar yra tas takelių tinklas, bet čia gražiai susišaukia su tuo, jog miškas nėra už didžiosios sienos, jis yra, bet jis yra tyrinėjamas ir pažįstamas arba siekima jį pažinti asmeniškai. Tai čia, ką mes darom, tai čia nėra, čia mes minam tokį jau nederamai platų taką. Va, bet tas pažinimas asmeniškai, jisai toks labai suprantamas. Tu turi įveikti baimės, tu turi atskleisti savo savybės, sumanumą, tu turi pastebėti tai, apie ką esi girdėjęs, tu turi galbūt išmokti tai, ko dar nemokėjai iki tol ir turbūt vienas svarbiausių dalykų tai įveikti baimę, kad neliktų jos, kad tas miškas būtų. Tai va. Tai tokia yra vieta. Silpnas lietus tutavo, silpnas lietus tutavo. Bėkim broliai tutavo, bėkim broliai tutavo. Po užuolų tutavo, po užuolų tutavo. Mums užuolas tutavo, mums užuolas tutavo. Tai atėjom pas storąjį ąžuolą,
pas Marytę, ane? Marytės ąžuolas. Pas Marytės ąžuolą. Ir tai neabejotinai yra labai brangi, labai svarbi vieta Musteikai. Nežinau, kiek jūs ją jaučiate čia būdami, gyvendami, bet kaimui turėti savo ąžuolą, tokį ąžuolą yra labai didelė laimė. Labai nedaug kaimų turi tokius medžius, nors taip, yra senų medžių ir kiemuose, ir prie gatvės, ir kryžkelėse, bet turėti tokį ąžuolą yra daug daugiau. Na, tai yra pasaulio vidurys, tai yra pasaulio medis, apie jį visa kita sukasi. Visiškai nenustepčiau, jeigu čia tai būtų klostęsis kaimo istorija ir čia būtų pagrindinė kryžkelė, nes kur dar rinktis, jeigu ne prie tokio seno tiek daug menančio medžio ąžuolo, kuris jau pat savo buvimu tokia suteikia ir saugumo, ir įtvirtina, ir įšaknyja, leidžia jaustis čia šitoj vietoj labai tvirtai, labai užtikrintai, labai giliai. Tai, ką šiandien matom, jau šis ąžuolas turi drevę ir ta drevė, čia visiškai ne apie gamtinius dalykus, bet apie tokius vaizduotės ir mitologinius, tai ta drevė yra anga, vėlgi anga į kitą pasaulį, į požemį, ten, kur yra mūsų protėviai, kur slypi išmintis, iš kur ateina į mūsų gyvenimą dar daugelis kitų dalykų, ne visada pažinių. Bet aš čia kelčiau klausimą tokį pagrindinį, svarbiausia, kaip jis išliko, kodėl jis išliko, kodėl niekur čia kitur, kiemuose tokių ąžuolų nėra. Kas tą lėmė? Tai jeigu būtume prieš 20 metų ar prieš 25, aš beveik būčiau kalbėjęs jums apie tai, kad šis ąžuolas liko, čia tiesiog gavo žemės kurtis, kūrėsi, ir štai viską kirto, bet štai palikom vieną ąžuolą. Bet taip nebūna. Šiandien aš jums galiu pasakyti, taip nebūna. Kad toksai ąžuolas liktų, kad jisai liktų per tiek 10 ir 100 metų, yra reikalinga valia, reikalinga sąmonė. Reikalinga labai aiški priežastis, kodėl jį palikti nepjautą, nekirstą, kodėl jis čia turi augti. Ir tas klausimas ir tie galimi atsakymai, jie yra be galo svarbus. Kas čia gyveno, čia konkrečiai, kam jis priklausė tas ąžuolas ir tas kažkas tai iš kartos į kartą sakė, jo kirsti nevalia, jo pjauti nevalia. Mes galim svarstyti, galbūt buvo jisai netinkamas, galbūt jis buvo šakotas ir čia nieko iš jo nebūtų buvę galima nei pagaminti, nei ten koksai miško prekeivis būtų iš jo ką daręs. Nežinau, bet šiandien aš jau esu linkęs kalbėti apie tai, kad jis galėjo būti pasodintas. Kad šis ąžuolas galėjo būti kažkada tai pasodintas tų pirmųjų gyventojų, kurie čia kūrėsi, kurie čia jautėsi šeimininkai. Ir kai pasodintas ąžuolas, jisai turėjo dar didesnę apsaugą ir dar didesnę tokią aukštesnę sąmonę, vaikai, vaikaičiai, provaikaičiai, kad jie kalbėjo apie šį ąžuolą visai kitaip. Kad tai yra mūsų diedų ir prodėdų. Kad jo kirsti ne šiaip dėl bendros Lietuvos gamtos nevalia, bet jo negalima kirsti, nes tai susijęs su mūsų šeimos ir giminės laime. Nes jis yra pasodintas tų anksčiau gyvenusių kartų. Ir aš neturiu tokio teksto, tokio pasakojimo čia iš Musteikos, neturiu jo iš Dzūkijos, bet aš jį turiu iš labai artimo krašto, artimo tokio kultūrinė prasme. Ir gyvensenos prasme, beje, turiu iš Aukštaitijos. Ir tas tekstas toks yra išskirtinis. Aš nežinau, gal vieną kartą esu jį skaitęs, jis yra neskelbtas, bet jis be galo gerai atskleidžia esmę, ką kažkada kitados žmonės jautė, ko jie siekė, sodindami tos ypatingosius medžius, tokius vardinius medžius ir yra jų žodis, vardas, sodulis.
Sodulys, nežinau, reikėtų žodynę pasitikrinti, bet tas sodulis arba sodulys yra medis, tarkim mano sodulys ar kažkieno kito. Ir kas už to slypi? Už to slypi labai daug. Tai čia yra pasakojimas užrašytas jau beveik prieš 100 metų, kuomet dėdė savo sūnėnui pasakoja, aiškina apie jų sodyboj augančius medžius, kuriuos tas dėdė kartu su savo broliu, tai yra to sūnėno tėvu, sodino. Ir čia tokia įdomi ir pati situacija, nes tas dėdė pasiveda tą sūnėną, reiškia, truputį nuošaliau ir sako, dabar aš tau papasakosiu, tu klausyk. Ir ten baigėsi tuo, kad tas sūnėnas beveik žodin pakartoja, ką jis girdėjo. Ir tada tas dėdė labai nudžiunga. Nuostabu, aš to ir norėjau, kad tu sužinotum. Perdava tokia. Tai, sako dėdė, mano brolio Untano buvo už mus visus vyresnio, ale kartu ir gudraus žmogaus būta, gero ir Dievo baimingo. Mes kaip gyvenom su Untanu, tavo tėvu, tai buvom vieningi ir vanduo tarp mūsų neperbėg būdavo. Ne? Buvom vieningi ir vanduo tarp mūsų neperbėg būdavo. Va kai Juozapai, tai sudabosi, tai dar jaunas buvo, bet kai tu užauksi, Untasiuk, tai tu atmink. Gal mes senesni jau išmirti galim, o tu, kad gyvas liksi, Dievas duos. Tai nei pats kirsk, anei niekam kitam duok kirsti šitų medžių. Apart tik vaisinių. Va čia ąžuolai ir klevai visi yra papori mūsų abie su tavo tėvu pasodinti. Vienas sodinom ąžuoliukus, antras klevelius. Ir sodinom vienoj minutėje abu. Untanas vyresnėsiai tai ąžuoliukus, aš jaunesnis tai klevelius. Sodinom būdami sulik tėvų papročių, kurio visi prigis, tas paskui mirsme. Kad prigis koks vienas katram, tas pirma reiškia mirs, neprigis koks vienas katram, tas reiškia pirma mirs, tai aš sekiau lik tavo tėvo mirties. Ir dabar tu jau naujos eilės. Tai kai medžiai bus ir tau su ko nors susidėję, ir kad žiūrėk, kad niekad paskui neišsidavus, niekam neišsiduok vienas kito ir per pikčius gyvenimo ir tiems, kurios jau ne jūs būste, čia truputį mintis šokinėja, stačiai sakant, neprieteliam nesakyk. Tai tokie, kad nežinotų tie neprieteliai, kas kurį medelį sodino, be kai žinos sodintojo sodulį, kad ras tikrai yra, tai stengsis pakirsti to sodulio šaknį. Arba atsodinti atgal. Toks labai įdomus išsireiškimas. Pasodinto medžio atsodinti atgal šaknį. Tam, kad jį išdžiūtų. Tai tau ar tam paristinui žmogui tavo ant mirties daryti. Žodžiu, kad tas iš po džiūvimo ar slapto pakirtimo neprieteliaus kirvio neliktų be sodulio savo. Gyventų, lyg tas būtų. Nes po tokiais soduliais, kur jie nebūtų augę, žinodamos tos medžius, kas juos sodino, seniau moterys eidavo raudoti, atsiminti viso likimo praeitin. Ir dar seniau su vis garbindavo tokius medžius, lygiai kai mes dabar bažnyčias, sako tos sodulius, ąžuolus, tai mirusios dūšios išėję iš kūno čia užsilikdavo ir būdavo. Tiesa ar ne, vienas Dievas žino, bet žmonės manė šit. Dabar jau nėra to, bet tuos papročius savo prosenių reikia, kad visi maži dideli vienas kitam kaip per rankas padavinėtumėt ir atsimintumėt ir žinotumėt. Ne, kaip gražiai. Ne?
Apie papročius ne tik kalbėti, bet reikia kaip iš rankos į ranką perduoti. Ir tik kam nepriguli, tai tam išsijuokimo ir niekam nesakytumėt, daugiausia ne šio krašto kokiem išsivaipeliam, išsišaipeliam, perekulščikam ir kur dar čia buvę kiti žmonės. Tai čia to beveik ir baigia, tai atminsi untasiuk. Čia pakloniai mano sakytų žodžius, ne, va ta situacija, jisai sako, tu prisimink, kaip aš čia tave atsivedęs į tą paklonę tau pasakojau. Tai čia yra kaip tik tas dalykas, kai nėra taip svarbu, kad mes tokį tekstą, tokį pasakojimą turėtume čia išsaugotą, kaip yra svarbu pati padėtis, ne, mes kalbam apie ąžuolą sodyboje, kuris yra saugomas, puoselėjamas, kuris yra ir tam tikra paslaptim apgaubtas, nes negalima išduoti, kas jį sodino ir kaip sodino, bet toj šeimoje tie žmonės tą žino. Galim svarstyti, kažin ar kada sužinosim tą tikrą atsakymą, bet tai, kad Musteikoje yra šis storasis ąžuolas, jog jis yra toks storas, toks senas. Tai yra didelė laimė. Nėra kito, galbūt tokio net ir perdavos būdo, kaip pasiekti mums tos laikus 400-500 metų atgal, kaip ten persikėl. O šis medis, šis ąžuolas iš didžiosios raidės, jisai tos laikus mena, jis yra gyva būtybė, gyvas. Čia, aišku, čia galim savo svarstyti, mes nežinom tiksliai jo amžiaus, bet prieš įkuriant rėžinį kaimą, prieš dalinant žemę rėžiais, ją matuojant, gyvenvietė sodybos buvo čia ne rėžinis, tas išplanavimas dar kitoks, bet aišku, kad upelis buvo svarbus, aišku, kad jisai kažkaip tai buvo toje erdvėje. Tai negalima visiškai atmest galimybės ir tokios, kad čia buvo sodyba dar iki rėžinės Musteikos. Ja. Ir tada, kai vyksta pertvarkymas, valakai ir žodžiu, ir dar vėliau galbūt, kai jau tikrai duodama apsigyvena čia žmonės, jis tiesiog lieka, sakykime, ir dėl to galbūt jis ir lieka taip toli nuo centro. Santykinai toli nuo to centro, kuris jau yra naujas, yra gatvė, ulyčia, yra kryžkelė. Ne? Čia lyg ir yra jau tik tai kita pusė, kitas krantas. Vidur dvaro 3 ąžuolai, tuto, bet tuto, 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 bet tuto. Vidur dvaro 3 ąžuolai, tuto, bet tuto. Ne ąžuolai, 3 broliukai, tuto, bet tuto. Tuto, 3 broliukai, tuto, bet tuto. Visų 3 vienas žirgas, tuto, bet tuto. Visų 3 vienas žirgas, tuto, bet tuto. Visų 3 vienas žirgas, tuto, bet tuto. Mums tėvai padalinti, tuto, bet tuto. Tai mūsų šitą stotelė nėra labai ilga, bet būtų turbūt nedovanotina praeiti pro šaltinį. Nes buvo laikas, kai kaimas, sakykime, neturėjo jokių rimtesnių šulinių ir vandenį ėmė arba iš paties upelio, arba iš tokio šaltinio kaip kad čia. Čia matom, kad tikrai jis yra toks didelis, galbūt ir išplatintas ir vandeningas, taip susijungia jisai su upeliu. Bet kas mums svarbu ir šiandien mūsų pasivaikščiojimo temai, tai joks kaimas apskritai nebuvo įmanomas be geriamo vandens, be vandens. Tai šaltinis yra ta ypatinga vertybė. Greičiausiai čia jų yra buvę ne vienas, bet nežinau, kiek yra išlikusių ir vis dar naudojamų taip kaip ir čia matom. Tai čia yra ta, sakykime, vieta tinkanti, deranti mums prie pasakojimo apie tai, jog šaltiniai visais laikais buvo didelė vertybė, brangenybė, jog
kurtis ir turėti šaltinį jau Piliakalnių laikais, vėliau kokiose atvirose gyvenvietėse visuomet buvo didelis privalumas ir dažnai apskritai kaimo gyvenvietės vietą nulemdavo tie vandens ištekliai. Taip, tai čia yra upelis, bet kartu dar šalia ar iš kitų gyslų teka ir šaltinis ir jisai be viso kito yra ir gražus, didelis ir vandeningas. Tai į tai ir norėčiau atkreipti dėmesį, nežinau, vandens tyrimai nėra daryti, turbūt, sakykime, šulinio. Tai negalim daug pasakyti apie vandens kokybę, bet taip, įsivaizduojam, kad skaidrus, tikriausiai šaltas, kokių 7, galbūt 8 laipsnių temperatūros. Turi nedidelį prieskonį, kaip sako mums šeimininkai, bet geležies panašu, kad tokios akivaizdaus tokio pėdsako nėra. Tai vienas iš tų šaltinių, kokių vanduo Lietuvos kaime buvo naudojamas ir iki šiol naudojamas gėrimui. Eikim, greitai, nes tuoj liūtis. Eikit. Mokykla irgi yra centras, vidurys, yra daugeliu prasmių namai, apie kuriuos sukosi visi kiti namai. Kad tokį įspūdį susidarytume apie svarbą šitos vietos, tai turiu pasakyti, kad Musteika, taip savarankiškai, kaip dalykas, kaip gyvenvietė, kaip kaimas, į 20 amžiaus pradžios, tokio tautinio lietuvių atgimimo istoriją, yra patekus tik 2 kartus. Tokia rašytinė, tokia laikraštinė, sakykime. Jeigu ten valkininkai, kur buvom prieš savaitę, yra patekę ten, nežinau, 150 kartų, tai Musteika yra 2 kartus. Tai spėkit dėl ko. Tai vienas patekimas yra dėl lietuvių kalbos ir mokyklos svarbos, poreikio rašto. Kitas kartas labiau nuspėjamas, tai dėl girtuokliavimo. Tai aš jums paskaitysiu tą pirmąjį kartą, to antrojo ne. Įdomus, bet ten labai nekokybiška kopija, tai reikėtų ieškoti originalo pačio girtas. Tai 1905 metais, čia turbūt Vilniaus žodyje tikriausiai, ar Vilniaus žiniose tikriausiai buvo rašoma taip. Musteika. Stovi už 14 varstų nuo Marčinkonių bažnytėlės. Sodžius puikiai išrodo tarp žalių girių. Tie žali medžiai nuo senobės laikų užsiliko. Pro pat sodžių vingiuoja ne visai maža upelė. Sodžiuje namų gana daug, bet išmėtyti ant varsto ploto. Musteika susideda iš 4 dalių. Miškiniai, Šastavickoji, Gaidzioji ir Averkos. Yra ir turtingų ūkininkų, bet visai tamsų žmoneliai. Be jokio apšvietimo. Nors jie ir lietuviai nuo senų amžių, bet nenori nė lietuvių vardo nešioti. Suėję su savo kaimynai šneka baltarusiškai, nors prieš kunigus pasirodo lietuviais ir lietuviškai kalba. Kai kurie ir LL turi. Tai čia turbūt lietuviškos maldaknygė, tik nežinau čia kokia liturgija. LL turi, išsirašė, tai lietuvių laikraštį gal čia prenumeruoja, išsirašė tik kunigų pamokslui paliepus, bet visai juo nesinaudoja, neskaito. O kiti sako, kad jiems duotų rusišką laikraštį, tai čia jie su mielu noru skaitytų. Aš čia tuo ir padaviau rusiškai, bet pasirodė, kad ne tik nieko nesupranta, bet ir perskaityti nemoka. Įsirašo Petras Žemaitis, čia jis pasirodo yra iššifruotas tas slapyvardis, tai toksai Petras Ruseckas, vėliau tapęs tokiu žymiu žurnalistu ir knygų leidėjų ir
nusipelniusiu asmeniu, bet dėja žuvo Sibiro lageryje ir nieko daugiau nebežinom apie jo likimą. Tai mokykla yra labai svarbi ir jinai čia Musteikoje atsirado. Tačiau aš ruoždamas šitam pasivaikščiojimui radau straipsnį, nežinau ar jūs jį žinot, jį parengė tokia Daiva Vilkelytė, apie ją iki šiol nieko nesu girdėjęs, negaliu jums nieko pasakyti, bet straipsnis yra paskelbtas žurnale Genocidas ir rezistencija. Ir tas straipsnis yra toksai labai sukrečiantis. Tinka tas žodis? Nes jinai pradeda nuo to, jog Genocido rezistencijos tyrimo centras gavo prašymą iš tokio medžiotojų būrelio, reiškia, atsakyti klausimą, ar Tadas Ivanauskas ten yra bendradarbiavęs su KGB, ir, žodžiu, nori tie medžiotojai tą sužinoti. Tai pati Daiva Vilkelytė jau tos pažymos necituoja, sako, kad tokia pažyma buvo parengta, buvo atsakymas duotas, bet jinai ėmėsi tyrimo. Tas tyrimas tikrai labai didelis, labai išsamus, yra visos nuorodos. Ir ten be viso kito, kas yra pasakyta apie Tadą Ivanauską ir kas visiškai keičia mūsų žinojimą apie jį, apie jo asmenį, apie jo veiklą, yra poskyris pavadintas Musteikos epizodas. Niekas nėra skaitęs to straipsnio? Skaitė. Jo. Tai aš irgi perskaičiau, irgi, taip sakyt, nereikia, taip sakyt, nuo vieno kraštutinumo prie kito, bet man atrodo ta vieta, kur yra Tado Ivanausko dokumentai, asmens byla, reiškia, išlikusi Vytauto didžiojo universiteto archyve ar fonde, jinai vis dėlto yra labai tokia įsimintina. Nes kodėlgi Tadas Ivanauskas, kodėl jis neparašo Musteikos? Kuo ši jo gyvenimo vieta, tarpsnis, kodėl reikia jį nutylėti, ne? Arba kodėl jis yra nutylimas, jeigu paskui atėjus 67 ir rašant prisiminimus, kodėl yra iškeliamas. Tai čia tokio vieningo atsakymo pateikti sunku, sudėtinga. Aš irgi galiu remtis tik tai tokiu bendru žinojimu arba patirtim. Bet kelis dalykus galiu pasakyti, kaip man pasirodė. Tai taip, Musteika galėjo būti toks savotiškas alibi. Tadas Ivanauskas galėjo būti visai kitur ir veikti visai ką kitą. Ir nežinau, ar jis buvo susijęs su švietimu ar nebuvo susijęs, bet jis tikrai galėjo būti susijęs su administracija, su tam tikrom pareigom ir nebūtinai tos pareigos buvo, priimtinos, pripažintinos, taip kaip žinom, kad ir pačio Tado Ivanausko šeimoje ir brolių pareigos buvo visiškai neminimos, neminėtinos, nes jos buvo iš tos tokios jau Lenkų okupacijos laikų ir iš tos Lietuvos istorijos, apie kurią ir buvo mažai kalbama ir šiandien per mažai kalbama. Tai man atrodo, kad gali būti taip, jog pastanga arba užsukęs čia, arba galbūt pradėjęs dirbti čia Tadas Ivanauskas ir jo žmona Honorata, tuometinė žmona, galėjo būti, bet istorija apie tą išskirtinę ir ypatingą Musteikos mokyklą su mokytoju Ivanausku, būtent su mokytoju Ivanausku, gali būti išgalvota. Mokykla taip ir vėliau dirbusių mokytojų pavardės ir Miškinis yra minimas ir turbūt gal ir daugiau tų pavardžių, bet Tadui Ivanauskui Musteika tapo kažkokiu tai alibi, kada jau buvo jisai ar paragintas, ar priverstas, ar apsisprendė pats, nežinau, rašyti tos prisiminimus. Ir jau rašydamas juos jisai lyg ir atranda Musteiką, čia atvažiuoja, čia fotografuojasi, čia, žodžiu, randasi ta istorija, tas pasakojimas, kuris ir šiandien lydi
lydi, bent jau iki šiol lydėjo Musteiką. Tai aš nesu nusiminęs, aš nesu kažko liūdnas, bet kartu suprantu, kad tyrimus reikia tęsti, kad ir pačią Daivą patikrinti ir mėginti surasti, kur yra tiesa ir išsiaiškinti tą tikrąją Musteikos mokyklos pradžią, ištakas. Ten yra ta vieta tokia, kur Antanas Žmuidzinavičius, artimas žmogus, Ivanauskui sako, jog mokyklėlė čia veikia ir dar neprasidėjus pirmam pasauliniam. Ne tėvutis tutavo, ne tėvutis tutavo. Jo šakelės tutavo, jo šakelės tutavo. Tai esam prie namo dalies, kuri priklausė Jonui Trinkūnui, kuris čia daugelį kartų lankėsi, gyveno ir kuris neabejotinai yra Musteikos istorijos dalis. Man atrodo tokia ypatinga dalis, nes per jo asmenį, per Jono asmenį, per jo gyvenimo istoriją mes prisiliečiam prie pačių šaknų, prie ištakų, prie tokio labai ypatingo santykio su aplinka, su mūsų supančiu pasauliu. Šiandien jau, kai Jono nebėra mūsų tarpe, tai tas kalbėjimas toksai jis gali būti įvairus. Vienas prisimins vieną, kitas kitą. Bet man šiandien atrodo, kad Jonas buvo labai svarbus, budinant, žadinant lietuvišką dvasią, tuo metu, kai jinai buvo užsmaugta, užspausta, jog pats studijavęs lietuvių kalbą Vilniaus universitete, pabaigęs tas studijas, nuėjęs į tuo metu aspirantūrą, gal daugiau tokia filosofinės pakraipos, o tos studijos buvo, Žymantas pasems vandens iš šio šulinio. Ir Jonas su kitais jaunais tuo metu žmonėm padarė tą stebuklą. Turiu omeny, pažadino, supurtė jaunus žmonės, kurie daugelis buvo tik išėję, pabėgę nuo kolchozų, nuo darbo kolūkiuose į miestą ir jų tėvai tam labai pritarė, tik tai eikit greičiau, čia tik tai nebūkit, nes čia nėra jokios ateities, tai jie pabėgę į miestą, į Vilnių, Jono ir kai kurių kitų žmonių dėka labai greit atsigręžė atgal ir pamatė, koks yra turtas mūsų kaimas. Tuo metu, kai visi, kas galėjo, plyšavo, rašė, kalbėjo, šaukė, jog miestas yra vertybė, jog daugiabučiai, ten pradžiai tie 5 aukščiai, chruščioviniai yra didžioji vertybė ir čia kiekvienas turi vandenį, tualetą ir taip toliau. Ne? Bet čia aš noriu pasakyti, kad 67-ieji yra lūžis. 66-ieji yra lūžis Lietuvos istorijoje. Tai yra naikinimas mūsų viensėdžių, mūsų tūkstančių gimtinių, tėviškių, griovimas stalinėcais, baisiausiais, bjauriausiais vikšriniais traktoriais, stumimas mūsų namų į duobes, paruoštas, iškastas. Pjovimas mūsų obelų, kriaušių, griovimas krosnių, kuriuose buvo kepama duona ir taip toliau. Tai 66-ieji. O 67-ieji yra toksai atsilošimas, toksai atsitiesimas, toksai, jeigu buvom prispausti, tai toksai galvos iškėlimas. Justinas Marcinkevičius parašo Mindaugą. Mūsų žygeiviai jau Puniošile pasirašo sutartį 66.
Tai beje yra viena iš didžiųjų kultūrinių Punios Šilo verčių, apie ką mažai šnekam. Ne? Ir 67 Jonas su savo bendražygiais surengė Rasos šventę Kernavėje. Ir ta Rasos šventė su Vaclavu Bogdanavičium, su Veronika dar tuo metu netekėjusia, su Antanu Gudeliu, su daugeliu kitų žmonių, jinai yra toksai lūžio taškas. Ir aš jums negaliu tiksliai pasakyti, kol kas negaliu pasakyti, ar Jonas parašo tokį svarbų, reikšmingą, ypatingą, mano nuomonė, tekstą prieš tą Rasos šventę, ar jis parašo tą tekstą Rasos šventėj, ar parašo po šventės. Bet tas tekstas datuotas 67 metais, tai yra tais pačiais metais. Ir to teksto pradžią ištrauką noriu jums paskaityti, kad taip mėgintume įsivaizduoti tuo metu turbūt 28 metų vyrą, kas yra jo sieloj, kas yra jo širdį. Ir vyrą, kuris netrukus už kelių metų nusipirks šitą namo dalį ir taps Musteikos istorijos dalim. Jonas Trinkūnas. Aistuva. Gyvenimas tai galimybė busti. Mes atsibundame lietuviais, nes būties prasmė reiškiasi pavydalais ir atskirybė. Tik mirtis gali panaikinti atskirybę. Tačiau mirtis yra tik gyvybės vingis. Gyvybė yra amžina. Mūsų tauta taip pat yra amžina. Aistuva tai milžiniška šalis. Gali eiti 9 kartus po 3 dienas ir naktis per ošiančius miškus ir neprieisi krašto. Tyvuliuoja ežerai tarpumiškėse, plaukia susimaščiusios upės, žaliuoja laukai, Vilnyje javai. Dunkso piliakalniai, šviečia svetingos pilis. Prieik arčiau Gardo pilies šventyklos, štai saulės spinduliuojantieji ženklai. Kyla amžinos ugnies dūmelis, rymo vaidilos. Ūžia milžiniški ąžuolai. Tai mūsų šventos girios. Pabelski duris, nebijok, tave priims su džiaugsmu. Šita žemė nežino blogų žmonių. Visa, ką mes regime, yra šventa. Tai sruvena amžina gyvybė, rusena šventa pasaulio ugnis. Visas dangus švyti Dievo skaidra, gyvybė nuolat žadina dangaus dievės ir dievai, saulelė, Mėnulaitis, aušrinė, vakarinė. Mes džiaugiamės jumis, mes šlovinam jūs. Šventoji Gabija nuolat su mumis rusena, nuolat dieną ir naktį. Mes žinome daugą, nes mūsų giminės tai medžiai, žolės, paukščiai, žvėris. Jie nieko nuo mūsų neslepia. Miškas tai mūsų namai. Ir toliau tęsiasi ta vizija, tas regėjimas, bet jau ten šiek tiek keičiasi pats braižas. Bet aš manau, kad tai, ką aš skaičiau ir ką jūs tikiuosi išgirdot, kad to užtenka įsivaizduoti, jog Jonas į Musteiką ateis, atvažiuos, čia aš kaip suprantu, padarys ant kapinį paminklą kabelių, kapinėse gaus atlyginimą ir už tos pinigus, Onutė link čia galva pritariamai ir čia nusipirks tą pusę namelio. Bet kasgi vyksta, kas vyko tuo metu? Tai 67-ieji, vėliau 8-ieji, 9-ieji. Ateis 71 metai, beje Jonas skirs didžiausią dėmesį žiūrams ir tai labai svarbu taip pat. Bet saugumas jau jo nepaliks ramybėj. Ir Jonas bus pirmas, kuris labiausiai, ryškiausiai ir daugiausiai nukentės. Čia aš noriu pacituoti Arvydą Šliogerį, kuris sakosi, kad tuometinis Jonas jam padarė didžiausią įspūdį, didžiausią poveikį, sugrąžino prie didžiųjų vertybių. Ir taip kaip apibūdina tuometinį Joną, Šliogeris, tai man atrodo įsimintina. Jonas Trinkūnas buvo tas, prieš kurį nukreipė saugumas pirmą savo smūgį. Tačiau jis buvo unikali figūra ir kitų atžvilgių.
tvirtos vyriškos prigimties natūra, netgi šiek tiek diktatoriška, kaip dabar sakoma. Tačiau žmogus su charizma labai traukė jaunimą. Jo nuostata dėl pagoniškos kultūros buvo nepajudinama. Drįsčiau pavadinti jį netgi fanatiku, gerąja šio žodžio prasme. Jis ir dabar vadovauja gamtameldžio orientacijos žmonių judėjimui. Yra Krivių Krivaitis, lyg koks jų popiežius, prižiūrintis Lietuvoje veikiančią gamtameldžių bažnyčią. Prisimenant visą tą istoriją, pažymėtina, kad Jonas Trinkūnas buvo tiesiog sunaikintas kaip socialinis asmuo. Jonas gavo vilko bilietą, buvo išmestas iš partijos, pašalintas iš universiteto, toliau aktyviai persekiojamas saugumo. Jis negalėjo gauti darbo, tad ėmėsi akmenų tašymo ir antkapinių paminklų gamybos. Dar ir dabar akyse man stovi vaizdas, kaip mes, Jonas ir aš, tarsi du Sizifai, Antakalnio kapinėse į kalną, ridename didžiulių maždaug 200 kg akmenį. Ir tada Šliogeris sako, kad aš veikiamas galingos Trinkūno natūros praregėjau, sugrįžau į tikrąją savo prigimtį, ištikimybę žemei, regimam pasauliui, gyvajai gamtai, nežmogiškumui, supriešintam su grinosios kalbos abstrakcijom. Na ir jisai pasakoja apie save ir prieina prie tokio be galo gražaus dalyko, tai kas iš tikrųjų labai svarbu ir kalbant apie Šliogerį, tokį visiškai originalų lietuvių ir labai reikšmingą lietuvių filosofą, kaip jisai prieina prie tokio dalyko, kuris pavadins filotopija, prieraišumas, meilė vietai. Ir tada galim suvokti ir savo pasižymėti, jog už tai Šliogeris yra dėkingas Jonui. Čia eina kalba apie tėviškę, apie tai, jog Šliogeriui tėviškė yra absoliutas. Kaip jisai sako, galiu ją prarasti fiziškai, bet metafiziškai jos niekada neprarasiu ir niekam netiduosiu. Ir nors dabar tėviškės vaizdinys gali būti suprantamas įvairiai ir paslankiai, bet vis dėlto Šliogeris sako, jog tai nekeičia jo ryšio, kurį jisai gavo, kuris susiformavo Jono dėka. Tai aš dar neturėjau galimybės, bet tikiuosi, kad dar turėsiu galimybę praskleisti šiek tiek tą istoriją ir ją patikslinti. Bet jau pačios Inijos prisiminimai yra apie tai, kaip jie 74 metais jau čia keliauja su tik gimusia jų vyriausia dukrele, Ugne, ir kaip čia Musteikoj prasideda tas tarpsnis toksai gyvenimas. Ir tai, kas įsimena Inijai, kad Jonas ir čia iš šitų namų eina į mišką, kūrė ugnį, nes to nori iš vidaus, to negali nedaryti. Ir kaip Inija pasakoja, ten buvo įvairiai ir žmonės įvairiai žvelgė ir sakydami, kad ten negalima, ko čia ta ugnė, reiškia, kursta ir panašiai. Bet tai bendrai paėmus ir bendrinant, man peršasi toks vaizdas, jog ir kaip tik juo ir dalinuosiu su jumis, jog tuo metu jau, kai Jonas turi aiškias pažiūras, kai jie skleidžia ir paskui save traukia jaunimą ir jau įvykusios pirmosios šventės ir toliau tęsiasi kitos, jis nemažiau svarbu, vyksta kompleksinės ekspedicijos, tad dar kita veiklos dalis. Jonas siunčiamas į tremtį arba pats pasirenka tremtį, tokią nuošalią vietą, kaip kad išminčiai būdavo pasirenka, tam, kad geriau save pažintų, kad geriau pažintų supantį pasaulį. Tai Jono atveju įstabu yra tai, kad jis pasirenka Musteiką, kad Musteika yra jo ta vieta tremtyje, iš kurios jisai jau sakykime, sulaukęs nepriklausomybės ir vėl laisvos Lietuvos, sugrįš į didįjį Lietuvos pasaulį, nors niekada nebegrįš į aspirantūrą, niekada nebeparašys tos disertacijos, kuri galbūt galėjo būti parašyta. Bet
esu tikras, kad Musteika daug davė Jonui, kaip ir visa Dzūkija. Mums šiandien nemažiau įdomu, kaip Jonas matė Musteiką ir dzūkus. Dar galbūt rasim tekstų. Pirmiausia, dzūkas atrodo gyvas, judrus, linksmas, draugiškas ir svetingas. Bet, kaip sako, viskam yra ribos. Įsigyvenęs į dzūkus, bendraudamas su jais, aš ilgą laiką jaučiau, jog kažko trūksta. Kartais pajusdavau rodo šaltį kaip tik iš tų žmonių, kurie mano įsitikinimu turėjo būti be galo draugiški ir geri. Pradinis dzūko paveikslas pasirodė esas fasadas, už kurio slypėjo kažkas daugiau. Gal liūdnumas, gal vienišumas, gal uždarumas, gal atšiaurumas. Bet tai yra taip nepagaunama, neapčiuopiama, jog rodos yra miražas. Galimas daiktas žmogų nuo žmogaus skiria neperžengiamą prarają, tačiau dvasinės kultūros tradicija nutiesdavo tiltus, užmegzdavo ryšius jungiančių žmogų su žmogum. Tad būk atsargus, nepulk į glėbį kitam žmogui, nes gali atsitrenkti į sieną. Tačiau pink ryšamąją giją, tvirtink tiltus per bedugnę, tuomet pamatysi žmogišką šypseną. Daugiau ir nenorėk. Žvelgiu slengant metams į žiūrų žmonės ir neskubu piešti jų paveikslų, jie tokie mieli, bet kartu tokie neapčiuopiami. Atsimenu, paklausiau Veronikos, o kas yra tas dzūkas? Ji pasakė maždaug tai, ką ir aš dabar galvoju. Jis yra užsidaręs ir liūdnas. Dabar dzūkai, kaip ir kiti mūsų laikų kaimiečiai, yra pasmerkti sunkiem išbandymam. Turtas, gausybė maisto, gėrimų ir panašiai. Pasiklausai jų, tai sužinai, jog kiekvieną savaitgalį balius, krikštynos, vestuvės, veseilė, rūksta, kūrenasi. Rodos dzūkas tik dabar geria ir valgo, kad atsigertų ir atsivalgytų už visą savo smėlynų protėvių vargelį ir alkį. Bet atrodo, kad šitas gausybės ragas atvirkščiai proporcingas dvasiniam skaidrumui ir gajumui. Tai va, čia tuo, sakykime, tokia ištrauka, su kuria galim sutikti, galim nesutikti, baigėsi. Prasideda lietus vėl. Kluonas ir garažas, bet mums svarbu ir tai, kad čia šitoj daržiniai lankydavosi mūsų partizanai, irgi Ivanauskai, broliai. Bet ne giminė Tadui. Tai Musteika ir mūsų partizanai, laisvės kovotojai yra tokia iki šiol mažai paliesta tema. Jeigu klaustume senųjų musteikiečių šiandien ar prieš metus ekspedicijoje, tai jie atsakytų maždaug taip. Buvo 3 Musteikos partizanai. Alfonsas Gaidys, Vladysius Tamulevičius ir Antanas Kilminavičius. Bet, tai toks įspūdis, sakykime. Šiaip Musteikoje buvo daug daugiau laisvės kovų rėmėjų. Rėmėjų tokie, kurie remia, ryšininkauja. O galbūt atėjus kilus pavojui būti areštuotiems, jie pasitraukia į nelegalią padėtį ir tampa partizanais arba būrių dalyviais. Čia dar pačioj pradžioj, gal 45 metais, buvo irgi toksai svarbus įvykis, žinomos plačiai Dzūkijoje, kai iš Alytaus kalėjimo pabėgo daugelis kalinių, jau tuo metu areštuotų už politinę veiklą. Ir dalis jų kaip tik atbėgo ar vedami čia kurio giminaičio, ar tiesiog nusižiūrėję šitas apylinkės atbėgo čia ir tapo čia veikiančio partizanų dalinio nariais. Tai bendrai paėmus tyrinėti tikrai yra ką. Minėtina taip pat ir moteris, Galčiaus Jonė. Jinai išėjo jau partizaniniam karui, jau verčiantis į antrą pusę. Apie 50 metais pasitraukė į mišką. Jos istorija dar tokia atskira, dar reikalauja atidaus tyrimo. Bet visi, kas kalbėtų vienaip ar kitaip, gerai ar blogai, visi mini tokį partizaną Beržą.
Tai tas beržas, kiek šiandien žinom, yra Adolfas Glebauskas, kilęs iš Žemaitijos. Antras pasaulinis karas jį užklupo čia, Girininkijoje ar kurioje tai kitoje miško įstaigoje. Ir tiesiog liko jisai čia, liko partizanauti. Ir visi žino beržą, bet ne visi žino jo pavardę, nors ją taip pat reikėtų dar tikslinti. Musteika priklausė nuo pat pradžių, priklausė Marcinkonių batalionui, partizanų batalionui, ir priklausė tokiai Gardino grupiai. Tai galėjo būti susiję su tokia tikrovėje esančia buvusia administracinė riba. Tikriausiai, kas nors truputį domite, žinot, jog Musteika buvo padalinta į dvi dalis 2 gubernijų ribos. Tai mes susitikom ir ilgą laiką buvom Vilniaus gubernijoje. Bet tiesą sakant, ir dabar regis esam Vilniaus gubernijoje, nes riba pasirodo ėjo sulig šitu keliu. Žiūriu į Onutę. Bet kas įdomu, kad riba eina ne taip, kaip mes įsivaizdavom rytų vakarų, bet nuo kryžiaus jinai leidžiasi šitu keliu. Ir čia toliau išlieka Vilniaus, o ten yra Gardino. Ką? Atvirkščiai? O ten Vilniaus, ane? Na, galbūt. Tai Onutė buvo Vilniaus gubernija. Onutės pirkė yra Vilniaus gubernija. jau Onutė bėga, nebepasakoja. Tai gali būti, kad ta Gardino grupė kaip tik ir rodė ryšį su Gardinu, kaip tokia administracinė vieta ir apskritim arba kitų vienetų. Ir priklausė Marcinkonių batalionui kaip didesniam dariniui. Ir tie, kas nors truputį domitės ar esat girdėję apie partizanus, tai labai lengva viską prisiminti, nes viskas yra sudaryta iš 3. Tai reiškia, 3 grupės sudaro batalioną, 3 batalionai sudaro rinktinę, 3 rinktinės sudaro apygardą, 3 apygardos sudaro sritį. Na, tai žinoma, bėgant metam ten šiek tiek keičiasi ta struktūra, bet pats principas išlieka. Tai čia jau tuo metu, kai Kazimieraitis veikia, tai čia yra jo vadovaujama rinktinė ir jinai sudarys 45 metais taps apygarda A, tiesiog raidė, pirmąją abėcėlės raidė, toksai buvo sumanymas. Ir ta apygarda neilgai trukus taps Dainavos apygardos pagrindu, tokiu brandoliu. Ir čia viskas vyks. Šitoj daržiniai lankydavosi broliai Ivanauskai. Tai jie buvo kilę ne iš čia, iš kitos Varėnos rajono vietos, bet kas mums svarbu, tai Jonas Ivanauskas, slapyvardžiu Rugys, buvo vedęs Malviną Šilkavičiūtę. Ir ta Malvina matyt turėjo ryšį su Musteika. Dabar tik tai negaliu pasakyti, kokį tiksliai. Ar čia buvo to Jono Ivanausko, čia būtų kaip ošvyje. Ar buvo kita priežastis, bet jie jau turėjo sūnų, vaikelį, vardu Mindaugas. Ten beje pažymima, kad jau vėliau, daug vėliau jau buvo lemta tam jų sūnui Mindaugui Ivanauskui tapti Vilniaus oro uosto direktorium ir ten aukštas pareigas užimti, bet negaliu tiksliai pasakyti, kaip tai galėjo nutikti, ar jam pavyko tiesiog savo kilmę ir savo tėvus paslėpti. Ir tie 4 broliai Ivanauskai partizanavo toj pačioje apygardoje Dainavos, bet jų likimas klostėsi skirtingai, buvo lemta žūti, bet skirtingom aplinkybėm ir ne vienu metu. Tai
na, tarkim, gal geriausiai žinomas yra Vincas Ivanauskas, slapyvardžiu Gegutis, tai bent jau vienu metu buvo Adolfo Ramanausko Vanago adjutantu, štabo nariu. O tai, ką mums čia prieš metus pavyko girdėti, išgirsti, tai, kad šitoj daržiniai dienavodavo. Reiškia, tie Ivanauskai ar tas Jonas Ivanauskas Rugys, kad čia dienavodavo. Tai toksai yra žodis, kuris būdingas kaip tik partizaniniam karui. Šiaip retai kada ir kur naudojamas. Tai dienavoti reiškia praleisti dieną. Ne? Ir va, tas dienos praleidimas yra toksai ypatingas dalykas. Tu gali praleisti dieną miške, bet tuo metu, kai turi reikalų arba reikia susisiekti, reikia galbūt medikamentų arba reikia tiesiog maisto paimti, gauti ir nėra susitarta kaip nors iš anksto. Tai tas dienavojimas daržinėse yra iš tikrųjų labai paplitęs, labai įprastas. Kaip ir kodėl, paprastai daržinė stovi atokiau nuo namo, paprastai jos, kaip ir čia, sakykime, pamiškiai. Galima būtų įsivaizduoti, kad būtų galima trauktis pavojaus atveju, būtų galima įsivaizduoti, kad būtų galima ir neblogai apžiūrėti apylinkę, sakykime, ar ramu. Ne, daržinė neturi langų, tas irgi svarbu. Ir jeigu joje yra sukrauto šieno, tai ten vėlgi slėptis yra patogu. Tai tų visokių tokių palankių aplinkybių galima vardinti daug. Bet yra viena ir aplinkybė, kuri priešingai daržinę daro tokia labai, labai bloga, nepatogia vieta. Tai, kad ją labai lengva padegti. Tai jeigu jau kildavo susirėmimas arba kažkas išduodavo, tai labai dažnai nutikdavo taip, kad partizanus atsišaudančius iš daržinės tiesiog padegdavo padegamosiom kulkom. Ir tada jau kaip likimas, kaip laimė lems, ar pasitrauks, ar pasiduos, ar žus ir sudegs ugnyje. Tai dėja nutikdavo ir taip. Va, tai šita vieta, jinai tokia, man atrodo, savotiškai įdomi, nes leidžia kalbėti apie patį partizanavimą, apie tai, kad partizanai iš miško ateidavo į kaimą. Ir ateidavo ne tą nakties laiku, kai mes visi esame iki skausmo girdėję ir daugelį tūkstantį kartų. Vieni ateidavo dieną, kiti ateidavo naktį. Tai mes čia kalbam ne apie tos naktinius ateimus mūsų partizanų, bet apie jų buvimą kaime, tiesiog kaime. Ir šita vieta, jinai tokia, sakykime, kaip čia pasakyti, jinai tokia galėtų būti pristatoma, apie ją galima būtų kalbėti, tokia daugiskaita, kaip apie daugelį partizanų, kad jie čia lankėsi, kad jie čia buvo. Jeigu mes eidami sustotume prie, tarkim, čia pakeliui būtų mano minėto Alfonso Gaidžio gimtoji sodyba, kuris gimė, užaugo, dabar jau jinai sugriuvusi. Tai tada kalbėtume apie vieną asmenį, apie jo gyvenimą, bet tas gyvenimas būtų iki partizanavimo. Ir tas iki, tai reiškia, kad mes kalbam apie žmogų, kuris dar yra nepakeitęs tapatybės, jisai dar ne partizanas. Jo laukia, likimas jam lems, bet jis dar jo nėra. Mes jį galim pagerbti, galim prisiminti, įamžinti, bet mes dar įamžinam tai, kas dar neįvyko. Ne? Ir kai kalbam tokiose vietose, ar jeigu eitume į mišką ir ieškotume partizanų susitikimo vietų, stovyklų vietų, ryšių punktų ar bunkerių ir kautynių vietų, tai tada vėl toksai kitoks kalbėjimas. Bet čia šiuo atveju mums svarbu, kad partizanai ateidavo į kaimą, jog jie čia tą ryšį ir užmezgė, ir palaikė. Ir to ryšio pagrindas šiuo konkrečiu atveju matyti galėjo būti susijęs su šeima, su tai šeiminiais ryšiais, kurie jau buvo užmegzti jau būnant partizanu ir sukūrus šeimą ir susilaukus pirmagimio. O lietus nebaigia, neperstoja.
iš pašaknų skambantį kanklelį slaunasai žolyne rojat vidury dūzgiančios mitelės slaunasai žolyne rojat. Tai esam tikrai labai senoj vietai. Tikriausiai tokio pat senumo, labai panašaus senumo kaip kad ąžuolas, storasis ąžuolas. Jeigu ten kalbėjom apie atmintį, kad ąžuolas gali prisiminti, koks buvo gyvenimas prieš daugelį metų, tai čia mes esam vietoj, kur ilsisi kaulai žmonių, kurie tuo metu gyveno, kurie gyveno prieš 200-300 metų. Šis senkapis, galim tarti ir tokį pavadinimą, visoje Lietuvoje tokie kapeliai vadinami senkapiais, būtent vienaskaita. Dėl to ilgą laiką toks ginčas buvo, kiti sakydavo senkapiai, juk čia ne vienas kapas, bet atrodo, kad toks senasis prigimtinės kultūros žodis yra senkapis. Tai šis senkapis ir jo istorija yra tokia labai būdinga. Jinai atsikartoja tūkstančius kartų skirtingose kaimuose, kuomet kaimai turi savo kapelius, juos naudoja, čia laidoja savo mirusius. Ir tada ateina laikas, ir tada pakartotinai, ir iš 3, iš 4, iš 5 karto katalikų bažnyčia sako, kad reikia laidot parapijos kapinėse. Negalima laidoti tokiose kapinėse kaip kad šios. Ir tada iš šių kapinių, arba šių kapinių reikšmė menksta ir jos keičiasi, ir mirusieji vežami į parapijos kapinės, bet čia vis tiek dar laidojama. Tai čia šiuose kapinaitėse buvo laidojami vaikai, mirė, vieni sako, kad dar be krikšto, negavę krikšto, kiti sako, kad galbūt ir pakrikštyti, bet vaikai, kuriems laidotuvės ruošė pati bendruomenė dažniausiai ir vienas iš bendruomenės vyresniųjų šventintų vandeniu tiesiog duobę pašventindavo ir viskas įvykdavo. Tai dar čia menama, kad buvo laidojami Tamulevičienės vaikas, Markvėnienės čia turbūt netoli gyvenančios, Romaldo Valungevičiaus brolis, tai jūsų onutė giminės, tik nežinau kurie, bet pačios kapinės gyvoja, pavirtusios į tokius vaikų kapelius. Tai čia tą mes gerai matome, ar mes, kad ir čia, kauburėlis, ar ten ateinant, dauguma kauburėlių yra vaikų, maži, ką beje daugelį atvejų rodo ir tie maži kryželiai, nes vaikam niekas to didelio kryžiaus, didelio paminklo nestatė. Tai tas toksai, sakykime, draudimo nepaisimas, jisai yra suprantamas, kai vyksta karas, kai yra suirutė, kai viskas yra sudėtinga, bet panašu, kad čia ne vien tik tai karas ir suirutė lėmė, bet ir toks bendras žmonių, tokia bendra pažiūra. Ir jinai irgi yra daugelį kitų Lietuvos vietų žinoma, tiesiog, kad už patarnavimus kunigui nereikėtų mokėti. Ir tokiu būdu šito senkapio, kuris jau savaime jau 2, 3, galbūt ir 400 metų senumo laidojimo vieta, jos istorija, šitos vietos istorija prasitęsė tokiu keistų, ypatingų ar netikėtų, atrodo iš pirmo žvilgsnio būdu, kad tai tampa vaikų kapinaitė. Jei būtume Žemaitijoje, tai
Tai čia net nebūtų tų antkapinių kryželių ar paminklo, čia tai ir visai rimtas paminklas, bet būtų koplytėlės medžiuose, ar pušyse, ar lapuočių medžių. Ir tai būtų, sakykime, toks pagrindinis svarbiausias tų mirusių palaidotų vaikų įamžinimas ir jų atmintis. Bet tai irgi labai senas paprotys, tai irgi labai seno veikiausiai vaizdinio atgarsiai, atspindžiai. Tai buvo tikima, kad vaikų vėlės pereina į medžius, kad medžiuose jos būna, kad medžiai yra svarbus ir taip pat iš 17 amžiaus dar jėzuitų yra aprašymų. Kai kuriais atvejais galbūt net į medžius buvo keliami mirę vaikai, kaip toks ypatingas paprotys. Ten buvo paminėta liepos, aišku, tą sunku įsivaizduoti ir negaliu labai nieko daug pasakyti, bet ta nuoroda iš 17 amžiaus jinai kaip tik tokia. Tai štai ir čia viskas yra svarbu. Svarbus yra smėlio kalnelis, jis yra be galo gražus, be galo tinkamas kapams, jis yra parenkamas kaip toksai, sakykim, labiausiai tinkamas. Ne, čia laidojama, bet lygiai taip pat svarbios yra pušys, visi čia augantis medžiai. Tokie pat svarbus yra vartai, nuostabu, kad jie yra tokie aiškiai išreikšti ir šiandien, nors kapinės nenaudojamos. Na ir tada atstumas iki kaimo. Ne? Atstumas iki kaimo irgi čia labai svarbus. Tas toks šiek tiek nutolti. Ne? Ta riba, jinai šiek tiek taip pastumiama, perkeliama. Tai yra įvairių kaimų. Yra kaimų, kurie turi kapus ir visai šalimais, visai netoli savo gyvenamų namų. Bet daugelio atveju yra panašiai kaip čia Musteikoj. Ir yra kaimas, ta pagrindinė dalis, tai šiuo atveju galbūt net iš 2 dalių istoriškai Musteika ir kilo ir augo iš Vilniaus ir Gardino gubernijos. Bet ir tos kapinės, tie kapeliai yra taip šiek tiek atitraukiami ir gali būti, kad visais laikais ar didesnė laiko istorijos tėkmės dalį čia buvo miškas. Labai gali būti, kad čia ir nebuvo atviros tokios vietos, bet apie tai nedrįstu sakyti. Šiaip toks bendras įsivaizdavimas, kad kaimo žmonės 18-19 amžiui laidojo savo mirusius laukuose, miškuose, ne, arba pamiškėse. Tai va tokios 3 tokios padėtys, kurios apibūdina, kur tos kapinės buvo parenkamos, teigiamos ir vėliau naudojamos. Žinoma. Ar tas kalnelis natūralus, ar jisai nėra supiltas, kodėl tai tokie statūs? Aš manau, kad jis yra pasirinktas, kad tai... Mane asmeniškai gal labiau tos duobės trikdo, nelabai suprantu, kas čia per duobės. Čia duobė ir ten išlaita tos duobės. Kažkas tai kita, kažkas tai... Bet bulvės tai, bet čia neturėtų būti bulvė. Tai nežinau, negaliu atsakyti, bet taip krenta į akis, kad tai nėra viena kažkokia tai duobė. Gal susmukė čia? Gal tai bet buvo duobė, kai mes darėm tą lokaciją, čia buvo duobė. O šiaip bendrai tų kauburėlių buvimas ir tiek ilgą laiką jų buvimas, tai yra svarbus, reikšmingas, su to yra tekę susidurti. Ir labai svarbu, kad kapą žymėtų kauburys. Tai yra toks senovinis įsivaizdavimas ir tiesą sakant pačio kapo, žodžio kapas reikšmė yra kaip tik kaupas. Kaupas, tai kas sukaupta, tai kas iškelta, tai kas yra kaip sampilas. Ir to kauburio buvimas, taip čia smėlis, ne? Bet tai, kad jisai išlieka ir va tas, sakykime, kauburėlis. Tai, kad jis išlieka ir tiek ilgai, tai yra pastanga. Kažkas tai, kas tą kapą lankė, prižiūrėjo,
kasmet galbūt prieš vėlinę sukaupdavo tą kauburį iš naujo, jį padarydavo, jį statindavo. Kitaip jis neišbus, neišliks, tiesiog išplauks ir jo neliks. Tai va čia yra jau šiandien jau visai prarasta vėlinių tokios, arba mirusiųjų priežiūros ir to tokio pagarbos atidavimo dalis, kuri jau šiandien yra pamiršta, bet kitados buvus labai svarbi, nes labai svarbu, kad ką pažymėtų tas žemės kauburys. Galbūt net taip pat svarbu, kaip kad būtų ir koks tai atminimo žymuo, medinis ar paprastai. Gegutė kukuoja dar. Tai nėr man paslalių, nei mielo tarnelių, nepribuvo tėvų tėlis šį vakarėlį, nepribuvo tėvų tėlis šį Tai ką noriu pasakyti, kad Musteikos kaip kaimo šiandien ir ateityje neįmanoma suprasti, jeigu mes atmetam Romualdą Volungevičių, su jo viensėdžiu, su šitu viensėdžiu, prie kurio mes atėjom. Tai kaimas, kuris pagal tam tikras taisyklės, reikalavimus, ten žemė rėžiais, viskas yra ir ten istorija gili. Ir štai toksai kaimas turi savo viensėdį. Viensėdį, kuris yra ne pagal taisyklės, kur gyvenimas vyksta kitaip. Labą dieną. Sveiki. Labą dieną. Labą dieną. Garbinam jūsų vietą ir pavydim visi, kaip čia jūs gyvenat. Kodėl? Yra tam priežasčių. Tai ką noriu pasakyti, kad istoriškai Lietuvoje visuomet viensėdis, gyvenimas viensėdį yra siekiamybė, yra idealas. Kada mes sakom, kad lietuvio namai yra pasaulio vidurys, yra jo pasaulis, tai mes ne rėžinį kaimą įsivaizduojam, bet įsivaizduojam viensėdį. Dažniausiai ant kalneliuko, su savo medžiu kieme, su savo šuliniu, su savo gyvulėliais, su visko, kas turi būti. Kažkur tai bitės dūzgia, kažkur tai yra tvarteliai, avys, arklys, būtinai arklys. Tai Musteika irgi turi tokį idealą, tokį tobulą pasaulį, kuris yra štai čia ir kuris yra istorinis. Istoriškai susiklostęs. Jau mes turim ir su mumis jau yra pats Romualdas, kuris sako, prisimena, jog jo diedas, jo dziedas ištarnavo caro kariuomenį ir gavo žemės už tai. Tai viskas yra suprantama, girdėta ir per visą Lietuvą ta banga vilnijo tokių davimų, tokių už karo tarnybą, žemės davimų. Bet kas yra likusio Lietuvos daly ir dažniausias scenarijus yra, kad tas kareivis grįžęs iš caro kariuomenės, kad jisai nebesukuria šeimos, kad jisai lieka vienišas. Kad ta desentina ten ar kitas matas žemės ir tas kareivio gyvenimas ten trobeliai kažkur tai prasikirtus ten tą savo desentiną, kad jisai ir lieka. O čia vyksta kažkaip kitaip. Taip nėra dar iki galo man aišku, bet žemė yra gaunama šičia, čia yra gaunama žemė, bet jūsų diedas dar kurį laiką gyvena kaime. Taip. Ir tada kažkas tai įvyksta, dar šiandien sunku mums pasakyti kas, bet jūsų dziedas nusprendžia išeiti iš kaimo. Tai va tas išėjimas, sakykime, toksai pasirinkimas arba net ir noras, jis yra gyvenimo čia pradžia. Ir kas yra gražu, įspūdinga, kad šis gyvenamas namas, kuris čia mums prieš akis, jau yra trečiasis, jau jūsų tėvelio statytas. Jis kažkiek tai gal ten keitėsi jo padėtis, ten dydis galbūt,
Bet jau šitas jau yra statytas po Antro pasaulinio karo. Nu, matot, aš beveik viską išmokau teisingai. Va, tai, ką mes čia matom, yra tokios ilgos istorijos dalis. Ir štai, kas šiandien, Musteika, gatvė pagrindinė, kaimas su savo krūmais, to nuostabių pavadinimų kaimo dalių. Ir yra toliausiai atitolęs Viensėdis, kur gyvenimas yra visiškai kitoks, bet jau jis yra istoriškai kitoks. Ir kada aš prieš metus laiko, čia po tą Liepą, užduodu klausimą mūsų gerbiamą mielam Romui, o tai kaip? Ir man atsako, taigi čia tai laisvė. Supras, kad jūsų kaimas tai yra ne laisvė, o čia va yra laisvė. Taigi aš tai nemokėčiau gyventi niekur kitur, tik tai čia, ne? Čia pabėgo gyvulys, jis pabėgo ant mano žemės, ne? Čia kažkas tai įvyko, viskas vyksta man po akių, ne? Jau nekalbant apie tai, kad gerbiamas Romualdas nemokėtų kaime gyventi, ne? Tai jis nemokėtų mieste gyventi, jis nemokėtų niekur kitur gyventi, nes jis moka gyventi tik tai čia, tokiam idealiam, tobulam lietuvio pasaulyje, ne? Ir baigė šūksnį tokiu, o čia tai laisvė ir vsio majo. Reiškia, tai buvo. Dėdas sakydavo, mato, dėdas atsinešė iš kažkur, tai reiškia iš Rusijos, nuo Maskvos kažkur parėjo pėsčias jisai, reiškia, parsineždamas ir tą vsio majo. Va. Tai manau, kad reikia labai pagerbti, reikia labai saugoti ne tik tai pačią sodybą, ne tik pačią erdvę, bet žinoma, kiek tai pagal galimybės ir pačią gyvenseną, kad tai būtų, kad tai nenutrūktų. Ir kiekvieną kartą, kai kalbam apie Musteiką, ar atvežam svečius ir nežinau, prezidentą ar prezidentę, tai reikia nepamiršti Viensėdžio, kuris yra laisvas. Skirtingai nuo kaimo, kuris yra nelaisvas. Kaip sako, gerų vietų niekam nerodo. Gerų vietų nerodo, bet ši vieta tikrai yra svarbi, vertinga tam tokiam supratimui ir per skirtumą, per palyginimą, tas labai juntama, tas labai akivaizdu yra. Išėjo berinelis ant sunkios vainelės, paliko mergelai dar jaunų metelių, paliko mergelai dar jaunų metelių. Tokia yra Musteikos istorijos skaudi dalis, kuomet įvyko tos tokios žudynės nelemtos. Ir apie tai irgi nėra taip paprasta, nėra lengva kalbėti. Galbūt įsivaizdavom ir prieš metus, kad ekspedicijoje galbūt, kad mažiau girdėsim arba kad žmonės vis dar nebus įveikę to patirto skausmo, bet turbūt bendras įspūdis, čia ir Elonas savo gal pridėtų įspūdį, bet mano įspūdis yra, kad lyg ir atsitraukus jau ta tokia didysis skausmas, didžioji gėla, tikriausiai labiausiai dar ją jaučia, man taip atrodo, Varėnoj gyvenanti Julija Kavaliauskienė, kuri buvo tą žudynių dieną, gal 4 metukų gal amžiaus ir buvo pasodinta ant to vežimo, kurio turbūt buvo vežamas jos tėvelis, turbūt žuvęs. Ir jai tai įsirėžė, čia turbūt netikė žodis, ją persmelkė ir visą gyvenimą tas liko.
Tai viskas sutapo. Va. Bet iš kitų pasakojimų ir taip pat iš pačios Julijos jau pirmaisiais atgimimo metais surinktų pasakojimų, šioks toks vaizdas dėliojasi. Tai nėra visiška paslaptis, tai nėra visiškai nežinoma, negirdėta. Ir jeigu dar būtų galimybės, tą tyrimą galėtų tęsti to laikotarpio žinovai ir galbūt dar tiksliau įvardintų asmenys ir kas iš tikrųjų įvyko. Bet 1944 m. birželio 24 dienos žudynės yra ilgos įvykių grandinės dalis. Ir tai net ne pabaiga, bet tos grandinės dalis, vienas iš karolių. Ir iki šiol, ar spaudoj, ar mum kalbantis, ar bendraujant tarpusavį, visą laiką mums jis taip atrodė žudynės. Ne? Čia kaimą apsupo, taikius gyventojus išvarė iš namų, į kaimo kryžkelę, ten kur ir mes susitikom. Na ir ten, net ir sunku tiksliai pasakyti, ar kažkieno namuose pirmiau, ar dalis Tamulevičių namuose buvo teisiami, apklausiami, ir skelbiamas nuosprendis. Toksai kažkoks tai karo lauko teismo ar ne, bet noriu pasakyti, kad tas įvykis ir visi tie įvykiai prasidėjo daug anksčiau. Ir prasidėjo su nelemto tokiu istorijos verpetu, su Antro pasaulinio karo įvykiais, su tuo, kas per karą vyko. Ir šiandien beveik galiu tvirtai pasakyti, kad prasidėjo 1942 metų, turbūt lapkričio 2 ar 3 dieną, kuomet įvyko pabėgimas iš Marcinkonių geto, arba Marcinkonių geto žydų pabėgimas iš geležinkelio stoties, ten kaip jau tas įvykis vaizduojamas. Ir kad tie pabėgusieji tada, tą kartą, tą vėlyvą rudenį, kad jie pasirinko savo vietą pasirinko būti čia, girią, miškus, vieni sako Čepkelių raisto kažkurią salą. Ir tai labai daug nulėmė, labai daug lėmė tolesnį Musteikos buvimą, gyvenimą ir atskirų žmonių. Ir kas svarbu, dalis tų žmonių, kurie pabėgo tada, tą kartą, 42 lapkritį, jie paskui ateina į Musteiką 44 birželio 24, yra tie patys žmonės. Dalis jų sutampa, gali būti, kad net ir tokia ženkli dalis. Ir jau žinoma ateina tokiu įniršiu, kerštu, tokiu pykčiu. Bet dar ir iki to laiko buvo visa eilė įvykių, visa grandinė. Tai kuomet čia netoli Musteikos įsikūrė tie pabėgėliai, jos taip vadinkime, dalis žydų, dalis kitų tautybių, matyt, gyventojų, galbūt ir prie jų prisišlieja, tada prasideda plėšikavimas. Arba ginklu priverčiami žmonės ir teikti tam tikras paslaugas, o labiausiai yra atiminėjamas maistas. Tai nėra kažko išskirtinis dalykas, bet čia Musteikai šiuo atveju galbūt ir nepasisekė, kad tie pabėgėliai įsikūrė visiškai šalia ir jų buvo daug. Vienų nuomonė ten skaičiavimais 22, kitų nuomonė 30. Tai yra didelis būrys jau žmonių, kuriems išsimaitinti, tu nepasiūlysi mėlynės uogos. Tai yra žmonės valgantis, kaip tuo metu buvo valgoma. Mėsą, sriubą, bulvę. Ir jie nieko neturi. Jie turi šiek tiek turto, aukso pavidalų, kažkokių tai kitų daiktų arba vertybių.
Bet Musteika nėra ta vieta, kur galėtų mainyti tos brangius daiktus į maistą. Ta prasme, mieste tu galėtum tą daryti ir žmonės tą darė, ir antikvarinės vertybės, ir visa kita. Tai va, tai ta įtampa auga, jinai auga palaipsniui, jinai didėja, ypatingai didėja po to, kai yra išvaromos karvės iš, čia, arčiausiai gyveno giliai, Averkos. Tai iš jų ir jų kaiminų išvaromos ten tą kartą gal 4 karvės, viena paliekama, nes vienoje šeimoje ten yra besilaukianti moteris, tai maždaug čia pasigailėjo. Bet tas pasigailėjo, toks visiškai yra. Ir kaip tada. Tai visoje Lietuvoje, ypatingai pietų Lietuvoje, ypatingai rytų Lietuvoje, kaimuose kūrėsi savisaugos būriai. Tai reiškia, kad vyrai ginkluojasi ir jie yra pasiruošę sutikti ginkluotus. Tai aišku, pats svarbiausias dalykas yra naktis. Tai naktį yra budėjimai, keli vyrai, ten dažniausiai 3, ten tarkim, eina sargybą. Negaliu jums pasakyti, kaip jie eina, ar jie vaikšto kažkokiu maršrutu, ar jie išsidėsto tiesiog vienas ten vienam gale, kitas kitam. To negaliu pasakyti, bet Musteikoje irgi yra savisaugos būrys. Tai su savisaugos būriais nacių okupacijos metais, vokiečių okupacijos metais yra siejama daug dalykų, ten ir holokaustas, ir taip toliau, bet Musteikos istorijoje aš asmeniškai to nematau, nežinau, negaliu tvirtinti, negaliu paneigti. Mano įspūdis yra toks, kad jie jau kūrėsi vėliau ir kad jau holokaustas nepaliečia jų, jie nėra verčiami dalyvauti. Bet čia galbūt mano toks įspūdis. Iš prisiminimų susidaro įspūdis, kad ne visi nori ginkluotis. Dalis vyrų nori saugoti namus ir kaimą be ginklų, galbūt tai nuostatos tokios vertybinės, kad nekelti ginklo, nepaleisti šūvio. Tai va, ir ta įtampa auga, ir jinai toliau auga. Yra nužudomas kaimo seniūnas Jokūbas Gaidys. Yra nužudomas važiuojantis, nežinau, ar į Marcinkonis. Į Marcinkonis, patiko tą, žodžiu, turbūt vienas tikriausiai. Ir šis išpuolis, tokia pasala yra visiškai apgalvota. Tu renkiesi ne šiaip kaimo gyventoją, bet tu renkiesi kaimo seniūną, tu aiškiai norėdamas parodyti, kad tu nepripažįsti tos valdžios, kad tu, žodžiu, įveiki ją. Žinoma, nužudai ir žinoma sieki, kad niekas kitas nenorėtų eiti tas pareigas. Jos tokios iš dalies renkamos, tokia tradicijos tasa, sakykime, išrenkamas garbingas žmogus, kuris turėtų autoritetą kaimo bendruomenį, bet kadangi ten tų norinčių dažniausiai Lietuvoje nebūdavo, tai būdavo ir tokių, kad skirdavo būdavo. Bet čia negaliu pasakyti, kaip Jokūbas Gaidys atėjo į tas pareigas. Tai žodžiu, jo žūtis jau yra ryškus signalas, kad čia neapsiribos plėšikavimu, ten ar karvėm. Tiesa, dar praleidau, bet labai sunku datuoti ten tos įvykius, bet ta gyvenvietė, tas bunkeris žeminėje tų pabėgėlių iš Marcinkonių geto buvo išduota, buvo jinai užpulta. Ten nebuvo visi tuo metu, dalies nebuvo tenai, dalis buvo areštuoti ar žuvo, sunku pasakyti. Žodžiu, viskas taip didėjo į tokį didelį tokį skausmo ir neapykantos kamuolį kaupėsi. Ir kaimas buvo dar kelis kartus užpultas, buvo ten savotiška tokia taktika, kad imdavo nors ten vyrą, žmogų, ten priversdavo jį belstis į namus naktį ir jau už jo stovėdavo tie
pabėgėliai, galim juos vadinti raudonaisiais partizanais, nu, ten sunku pasakyti, kas ten buvo toks per darinys. Šiaip jis primena raudonosius partizanus, kurie neturi jokio palaikymo, atramos gyventojų tarpe, nu, ir todėl ginklu viską daro. Nu, ir ten įdomi, ten ta vieta, sako, tas namas, kur yra į Rumšiškės išvežtas iš Musteikos, ta Gryčia, kad to Gryčiai, kad langinėse net yra žymės to apšaudimo, vat gaila, aišku, patikrint Rumšiškėse, ar jos žymės, ar jos yra dar to žymės, bet būtent ta, ten Gaidžio, net, Gaidžio Gryčia buvo išvežta vėliau jau. Jinai mena tos susidūrimus. Ir va. Ir tada 44 birželio 24 yra šeštadienis, rytas, nu, ne ankstyvas, bet ir daugelis tą pasako, kad nu, kaimas yra apiplėšiamas, kad į vežimus yra kraunami daiktai, ten patalynė, kas ten yra vertinga. Va, ir tuo pačiu yra varomi iš namų nu, žmonės, šeimos į kryžkelę. Atskiriami ten vyrai, atskiriamos moteris į tą, kur mes susitikom, tą kryžkelę. Ten veikiantis asmenys iš esmės yra aiškus, čia nėra ko slėpti, nors mes taip iki šiol dažniausiai minim žuvusiuosius. Ir labai retai kalbam apie tos, kurie juos žudė, kurie šaudė juos, tai toks Kopustin. Toksai Filinovas ypač gerai žinomas, menamas, nes jis dar turėdavo drąsos čia atvažiuoti sovietinės okupacijos metais, ten užėmė kažkokias pareigas, kažkokias prekyboje kažkokiu ten. Tai jisai iki pat atgimimo metų turėjo drąsos čia atvažiuoti ir maždaug draugas. Minimas taip pat Sergejus Uškevičius, kiti Juškevičius, ne vienodai tą pavardę tarė iš Pogrendos kaimo. Ne? Tada minimi iš Gorodiščios kaimo seniūno 2 sūnus, nežinau pavardžių, tai manau, kad galima tikslinti. Ir tada tą rytą tarp Musteikos plėšikų ar žudikų buvo ir žydai. Žydai Marcinkonių, dauguma pažįstami. Musteikiečiam Kabrauskas, Mėjerio Afroimas, Abromelkė ir dar ne vienas. Tai žodžiu ratas apsisuka ir jie jau patyrė, nu tokį, aišku, ten ir išdavystės ir tos susidūrimus, bet jie iš esmės grįžta tam, kad suvestų sąskaitas. Nu, su kuo? Nu, pirmiausia, su savisaugos vyrais, su tais, kurie ginklu gynė kaimą ir žodžiu, ir matyt priešinosi. Va. Ir po to vadinamo teismo, taip mes jį galime įsivaizduoti, karo lauko teismas turėtų būti, nu aš nebijoju, kad tai nebuvo šiaip apklausa, nu tai iš esmės buvo tokių kaltinimų pareiškimas, toksai, kad tu pasielgiai taip, ten mums sutrukdėjai taip. Dar pasakojimuose ne vieno yra minima moteris tokia, kuri maždaug ten dar pirštais rodė, o tas. Ten ir pačios mamytė irgi mini tą moterį, bet niekas jos vardo nežinojo. Bet kad jis su mažu vaiku buvo, bet žodžiu, kad jinai buvo viena iš tų, kurie sakė, va ir tas. Nu va, ir jau kada jau buvo prieita prie to nuosprendžio, jau tai buvo jie atvaryti į šitą kryžkelę, jau čia, kurią jau šiandien 2 kartus praėjom. Stepono daržas, čia, ant Bogno. Bognas kaip pelkė, žemuma tokia, ten truputį kitaip ta tvora ėjo, ten matyt, ten tas didesnis buvo, tas trikampis toks didesnis buvo. Na ir tiesiog šaltakraujiškai sušaudyti, net nepanašu, sakykime, kad tai buvo, kad jie išrikiuoti, ne, iš pasakojimo, net nepanašu, kad jie gulėjo, ar buvo paguldyti. Ir
tiesiog priversti gulėti, sakykime, ir juos šaudyti. Bet ten dar to neapsiribojo, dar jie matyti ieškojo dar to Averkos turbūt Kostanto, kurį surado miške ir nukankino. Ten nėra iki galo aišku, ar tą pačią dieną, ar turbūt tą pačią, pas Romualdą Volungevičių dar 3 vyrus, ne, sulaikė. Irgi ten nevatardė. Bet čia toksai svarbus kontekstas. Visa tai vyksta tokio jau, tokio karo baigties nuotaikų. Birželio 24 yra, jau artėja Raudonoji armija, prie Lietuvos visiškai artėja. Vilnius bus puolamas ir užimtas Liepos 12. Tai va taip, jau kai kuriuose vietose frontas gali būti jau taip su kanonadom jau girdimas. Šia dar 2,5 savaitės. Bet aišku, jie žinias turėjo, aišku, jie išsikraustinėjo. Sunku pasakyti, kaip, kodėl, bet galbūt tai koksai nurodymas buvo sunku dabar spręsti. Na va, ir jie atsitraukia, pasiimdami daug turto, daug mantos. Atsitraukia, nužudė čia kryžkeliai 14 turbūt vyrų ir dar daugiau. Ir padegdami dar namus. Tai dar skirtingais skaičiavimais 4-6 namai dar buvo uždegti. Kodėl? Iš keršto, iš to, kad... Bet keršė už ką? Taip galim spėlioti, kad nepakluso jų valdžiai, sakykime, nerėmė, nepalaikė. Pabėgėlių. Padarykite jo, užpuolikai, tai buvo pabėgėlių dalis, bet jie susimetė su raudonaisiais, tais diversantais, partizanais, kurie... Jie nebuvo tarp tų pabėgėlių, tie, rusai, sakykime. Aš neturiu pagrindo sakyti, ten koks Filinovas, kad jis būtų buvęs, bet jis... Kur jie tais dar nėra Raudonosios armijos atėjusios čionais. Tai jie nuo 43 metų yra permetami čia, čia kaip diversantai, į Rūdininkų girią, į Antanų girią, Adutiškio. Jie mėtomi iš lėktuvų parašiutais ir jie užsiima tuo, jog rengia diversijas, daugiausiai prie geležinkelių, ten minuoja tos geležinkelius, ten visaip kaip. Čia tie būriai, jų veikimas nebuvo toksai taip išreikštas, sakykime, bet taip išeina, kad kai kas atklydo ir čia, ar susimetė čia. Kaip susimetė su tais pabėgėlių grupėmis? O ko jiem nesusimesti, jie labai atpažino, labai jų panaši padėtis, nes ir vienų ir kitų neremė, neturi jie maisto, o jie visai nelinkę jo kitaip prasimanyti kaip tik ginklo. Ir kibirkšties ir kitas dalykas, pati, sakykime, vokiečių, toli čia vokiečiai yra, kažkur, gal Marcinkonyse, gal kur, bet tu ten darysi išdaigas, ten arti Vilniaus, ten ar kur, tai tu greitai gausi. Bet čia yra, sakykime, ten Pirčiupiai panašus, ten ar Gumbo kaimas, ar kitos vietos, tai jos tokios yra, kaip pasakyti, toks taikomas, toks pats baisiausias principas kolektyvinės atsakomybės. O čia Musteiko, jisai toks lyg tarsi jie taiko asmeniškai atkeršyti, kažkam ten, ten toksai, ten, sakykime, ten minimi ten Ilkevičiai, tie Ilkevičiai tikrai buvo savisaugoje, tikrai buvo ginkluoti, ir jiegi su kaukiam nevaikščioja, jie žinojo vienas kitą, pažinojo arba iš matymo, arba iš pavardžių, vardų. Ir tada tokia lyg tarsi asmeninė atsakomybė, bet kartu ir tokia kolektyvinė. Tokia mišri, sakykime. Tai nebuvo taip, kad jie būtų visus aliai vieno Musteikos ten gyventojų suvarė į daržinę ir kaip Pirčiupiuose uždegė ir žūsta visi žmonės. Tai taip nebuvo. Bet ta atranka, jinai tokia labai tokia,
tokia labai savotiška. Tai gali būti taip, kad dalis Musteikos vyrų kažkaip buvo įtraukti gal į Marcinkonį getos veiklą, aptarnavimą, dar kažką vis tiek, matyt, gal su to tas galėjo būti irgi kažkaip siejama. Nes, atrodo, kad keršyti dėl to, jog Jie jau keršė. saugojo savo maistą. Bet jis skundė. Marcinkonių geto abejočiau, nes nėra ir tokio ryškiai išreikšto to birželio sukilimo, sukilėlių, ten, aišku, minimas tas mokytojas Paulinkos pasakojimuose, jis ten gana tiksliai, ir Černiauskas, ir kaip jo pavardė, bet aš nematau to brandolio tokio, žinai, birželio sukilėliai, jie tokie, jų tarpe turi būti koks trečdalis šaulių, žinai, tokie, turi būti toks užtaisas, žinai. O čia va to nebuvo ir Marcinkonis tai toliau, Marcinkonis. Ten kažkokį minėjai, kur miške ieškojo, tai jis irgi buvo tarp tų Savigynos, kodėl jau to kažkur, jau čia neradai, žinai, atkeršė visiems, kažkur medžiot dar vieną išskirtinį. Tas įspūdis, kad jam asmeniškai, ta prasme, buvo tų, kurios, asmeniškai, kurios norėjo ten sučiupt, nubausti ir panašiai, ir vat jo nebuvo, ir jis gana toli miške buvo. Tai vis nežinau, jis irgi, aišku, nejautė, šūdį. Na tai aš suprantu, kad tai tarp jų buvo susidūrimų kažkoks. Ne tai jau susidūrimų, gal prašė, nedavė, žinai. Taip. Atėjo pavarė, žinai, gal atsakė, tegul neina pas mus ar ne, tai gaus ar ne, kažkokiu. Bet aš kaip įsivešiu tokią logiką, kad jeigu jie plėšikaudavo, vieni plėšikavo, šiandien kiti ten savo. Jo. Tai kaip sakyt, parodyti, plėšikams parodyti valdžią, parodyti galę, tai aš taip įsivaizduoju, kad logiška būtų tiesiog tada ateit ir viską išplėšti, įsityčioti ir pasišalinti, o ne, sakyti, padaryti teismą kažkokį tai iššalinti. Man tas, ką noriu pasakyti, kad taip likti skamba, jog turėjo matyti kažkokią didesnę priežastį negu kad jie gynė savo, žinai, nes jie priešinosi. Aš nežinau, kaip čia. Matai, patys musteikiečiai, jie nebuvo pasiruošę kažkokiai kovai. Jie visai nebuvo kariai. Jie iš esmės buvo žemdirbiai, daugiausiai medžiotojai, negalintis, turintis ten kažkokį įgūdį šautuvą laikyti. Tai jie ir neketino ten rengti kažkokios savarankiškos karinės operacijos. Jeigu, ten yra tokia viena nuoroda, kad vienas iš jų praneša vokiečiam ir tie vokiečiai supa tą pabėgėlių, tą bunkerį žeminę, žodžiu. Tai iš esmės musteikiečiai svarstė taip, valdžia yra vokiečių, tai tie vokiečiai tegu ir tvarkosi, tai ką mes čia, žinai, galbūt, nežinau. Bet jie taip mąstė, tai jeigu aš nesu karys, tai aš kreipiuosi į kariuomenę, tai ką aš. Ir... Tada, kaip sakyt, tas paaiškinimas, aš tada matau logikos, kad jeigu tie pabėgėliai suveda į tai, kad dalį mūsų iššaudė, nes čia kažkas... Išdavė, ta prasme, išdavė čia. Tada yra suprantamas toks kerštas kaip kaimo ir iš dalies asmeniškai tiems, kurie vienaip kitaip nuskriaudė, neįsiklausė, ar galbūt dar kas kitas.